Sveiki, na ką, sulaukėme jau vasario pirmos dienos ir iki pavasario lieka vos mėno. Tačiau vis dėlto šiandien apsistokime ties šiandieną ir pasižiūrėkime, ką rašo ryto dienrašiai. Kiek vėliau apžvelgsime ir naujausią žurnalo Verslo klasė numerį. Lietuvai finansinė drausmė nesvetima, praneša Vilniaus diena. Prezidentė Dalia Grybauskaitė sako, kad Lietuva jau seniai vykdo ekonominio stabilumo ir finansinės drausmės sutartį, kuriai pirmadienio vakarą neformalioje Europos vadovų taryboje pritarė dauguma ES valstybių lyderių. Per metus nuo sutarties įsigaliojimo dienos prie jos prisijungusios šalys šią nuostatą kaip privaloma turi įtvirtinti savo nacionaliniuose įstatymuose. Respublika praneša apie vakar Latvijoje priimtas privalomasias taisyklės, pagal kurias šalies kaimynės gyventojai bus verčiami nors 5 minutėms į bet kurį vietos banką atnešti savo kojinėse ar kitur ne bankuose laikomas santaupas, kurios viršyje 10 tūkstančių latų. Latvijų ekonomistas Dmitrijus Smirnovas tokį valstybės žingsnį vadina siekiu sužinoti, kiek iš tikrųjų Latvijos gyventojai dar turi pinigų. Daug nusipelnęs teatro ir kino aktorius Regimantas Adomaitis vakar atšventė 75-ąjį gimtadienį. Vilniaus mažojo teatro kupinoje salėje jis dar kartą atliko jaudinantį vaidmenį iš spektaklio Paskutiniai mėnesiai. Paskui iš kolegų ir gerbėjų džiugiai priėmė kalną sveikinimų. Apie šventinį aktoriaus vakarą skaitykite Respublikos skiltyje Gyvenimas. Vienas savo valtyje, tai pavadintas rašinys Lietuvos žiniuose, apie rašytoją dailininką Romualdą Lankauską. Interviu perskaitysite šio autoriaus mintis apie rašymo prasmę, šiandienos kuriozus, knygų prekyboje ir Romualdo požiūrį į Lietuvą. Žaidimai rinkoje pabiro milijonais, skelbia Verslo žinios. Pasaulio operacijų su auksu rinkoje pernai prasisuko ir Lietuvos turimos šio brangaus metalo atsargos. Jos davė valstybei 121 milijoną litų naudos. Analitikai gyrė centrinio banko gebėjimus išnaudoti palankias sąlygas. Verslo žiniuose skaitykite apie tai, kad IT kompanijos vertę kelia ir vadovės autoritetas. Socialinis tinklas Facebook vakar ketinė steigti paraišką dėl didžiausio technologijų kompanijų istorijoje 10 milijardų eurų viešojo pirminio akcijų siūlymo, investuotojų pasitikėjimui pelnyti pasirinko tinkamą veidą. Kompanijos generalinė direktorė Sheryl Sandberg pretenduoja į vadovų žvaigždžių galeriją. Ji bičiuliaujasi su Baracku Obama, o praėjusią savaitę vedė diskusijas pasaulinėme ekonomikos forume Davose. Vakar vakare paaiškėjo, kad Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė Londono olimpinių žaidynių atrankos varžybas Liepos mėnesį Karakase pradės B grupėje kartu su Venesuelos ir Nigerijos ekipomis. Daugiau apie atrankos turnyro burtus skaitykite Lietuvos ryte. Taip pat Lietuvos rytas praneša apie vakar išplėštą Lietuvos ryto krepšinio klubo pergalę Europos taurės turnyro LAS 16 etapo L grupėje. Krepšininkai antrą iš eilės Europos taurės turnyro mačą laimėjo per paskutinį kėlinį. Rezultatu 86-75 buvo nugalėta Berlyno Alba ekipa. O dabar kviečiu apžvelgti naujausią žurnalo Verslo klasę numerį ir pasižiūrėti, kokie įdomiausi straipsniai šį kartą pateikti jame. Pirmasis rašinys, kuris man padarė labai didelį įspūdį, tai yra apie žmogų sukūrusį Sony legendą. Vienas korporacijos Sony įkūrėjų ir ilgametis bendrovės vadovas Akio Morita yra turbūt bene pats žymiausias japonų verslininkas ir sėkmės pavyzdys. Net Time žurnalas yra išrinkęs Akio Morita vienu iš 20 pačių įtakingiausių 20-ojo amžiaus verslininkų. Čia rasite ir apie Sony veiklos pradžią, štai pavyzdžiui, labai įdomu sužinoti, jog pirmasis bendrovės įrenginys gaminamas tai buvo elektrinė ryžių viryklė, kuri taip niekuomet ir nebuvo pradėta masiškai platinti. O taip pat galite sužinoti ir apie šio žmogaus filosofiją. Akio Morita nekentė rinkos tyrimų ir jis tikėjo paprastų pasaulio stebėjimų. Ką žmonės vilki, ką jie veikia gatvėje, ko jie klausosi ir ką gali sukurti Sony, kad pagerintų jų savijautą. Įdėmiai stebėk, kaip žmonės gyvena, tiek savo intuiciją, klausk savęs, ko jie gali norėti. Ir tada pateik jiems tai. Jis kartodavo savo įmonės darbuotojams, o įmonė, žinia, pasiekė labai didelės sėkmės. Dar vienas rašinys, kurį noriu jums pristatyti, tai yra horoskopas 12 IT ženklų. Ką šiemet žvaigždės lems informacinėms technologijoms, kompiuteriams, telefonams, internetui ir taip toliau. Verslo klasė šį kartą kreipėsi į programišių ir jis įsibrovęs į horoskopų sudarimo programą, pamėgino iš jos išgauti šiek tiek prognozių, ypač aktualių Lietuvos vartotojams. Jau tai leidžia suprasti, kad rašinys pateiktas humoristiškai ir pabaigoje yra šioks toks apibendrinimas. Apie tai, jog 2012 metų žvaigždžių išsidėstymas rodo vieną bendrą tendenciją – kompiuteriai, telefonai, planšetės, skaitiklės, grotuvai, net televizoriai ir visi kiti įrenginiai turintys ekraną ir interneto ryšį tampa vienu įrenginiu. Ir sakoma, kad dažnai net bus sunku pasakyti, ką matai, ką turi rankose planšetę ar telefoną, asmeninį kompiuterį, o gal net ir televizorių. Na, čia yra labai daug prognozių
lūkesčių ir ko gero tik po metų pasižiūrėsime ir galėsime pasakyti, ar visos jos išsipildė. Dar vienas rašinys, šį kartą jau pamąstymas apie tai, ar vieta, darbo vieta dar yra egzistuojantis reiškinys ir ar yra reikalingas reiškinys. Šiandien jau beveik viskas ima veikti visur 24 valandas 7 dienas per savaitę. Net primityviausios paslaugos keliauja į debesis, kad pagaliau būtų pasiekiamos iš bet kur, bet kam ir bet kada. Tad tą pačią sekundę, kai tarkime Amazon.com atvėrė savo virtualiasias duris, šimtai tūkstančių knygų nukeliavo ten, kur yra jų potencialių skaitytojų ir tai yra visur. Taigi apie vietos prasme skaitykite išsamiau visuomenės skiltyje. Taip pat žurnale galite drauge su verslo klasės žurnalistais pakeliauti po Himalajus ar pasidomėti auksiniu kinų meno dešimtmečiu, o gal net ir pasiskaityti patarimų, kaip iškepti visą antį ar visą kalakutą. Ko gero, kiekvienam tai pravers. O šiomis dienomis, žinoma, visi kalbasi apie tai, kad laukia yra labai šalta ir ko gero, kiekvienam iš mūsų tai kelia šiokių tokių nepatogumų, bet čia žiupsnelis istorijas. Jeigu jūs manote, kad už lango kandantis 20 laipsnių šaltis jau yra labai didelis ir labai baisus, pabandykite įsivaizduoti, kaip šalta turėjo būti 1956-aisiais. Mat būtent tais metais Lietuvoje buvo užfiksuotas šalčio rekordas, tai buvo užfiksuota Utenoje ir tą kart termometro stulpelis rodė 42 ir 90 laipsnių šalčio. Štai tokie buvo metai. O šiandien aš jau noriu su jumis atsisveikinti, dėkoju už jūsų dėmesį ir rytą su spauda su jumis jau rytoj.